Kai aš pradėjau prieš, kiek čia, pusantrų metų streaminti tą visą politiką ir panašiai, nepamanėt, kada seniau jau gal net, ai, nesvarbu. Kai pradėjau, arba iš viso, kai streaminom žaidimus, kai žaidėm. Prisimint, kai mes lolą žaisdavom ir rėkdavom visų išskyrus ant savęs. Prisimint, kas galėjot pagalvoti, kad ateis tokia diena ir kažkoks streameris Lietuvoj, tuo labiau aš, kalbės apie Lietuvos biudžetą. Ar jūs galite įsivaizduoti, grįžtant vat 5 metų atgal, bet štai ir ta diena. Lietuvos Seimas priėmė vakar, kaip tik sakiau, rytinėje sesijoje, priėmė Lietuvos biudžetą. Ir mes apie tai paskaitysim šiek tiek. Pasidomėsim, kaip tas atrodo dabar. Aš nieko nesuprantu ekonomikoj. Aš nieko nesuprantu niekame, kur skaičiai. 2 plus 2, kiek? 5, 6, aš nežinau. Bet mes paskaitysim ir kadangi čia vat, pažiūrėsim, yra 2024 metų biudžetas glaustai, tai galėsim šiek tiek vat, praversti ir pažiūrėti. Galų galia Gintarė Skaistė, finansų ministrė, jinai kažką parašė, mums nerūpi, nes mes ir skaičių nežinom ir skaityti nemokam. Mes norim labai glaustai, tai mes tiesiog praskipinam viską, nes taip nieko nesuprantam. Ir tada galim paskaityti apie biudžeto struktūrą, bet kadangi tai yra tekstas, o mes taigi esam vėlgi debilai ir nieko nesuprantam, mes praskipinsim, kol bus paveiksliukai. O, pirmi kažkokie paveiksliukai, tai valdžios sektorius. Tai kam skiriami pinigai? Dabar pirmas dalykas, ar jie susideda iki 100, reik patikrinti visą laiką. Susideda, gerai. Man labai patinka. Visą laiką, kai matom skaičius, kur padalinimą rodo, pirmas dalykas, ką padarom, čia toks pratimas yra. Sudedam ir iki 100 susideda. Tai sudėjau tik, suskaičiavkė, prisėda. Kol kas geras ženklas. Kol kas nemeluoja, gerai. Tai valdžios sektorius, valstybės biudžetas 5%, savivaldybių biudžetai 16%, sodra 19%, PSDF 9% ir kiti valdžios sektoriaus subjektai 1%. Ok. Kur toliau? O, kažkas yra čia. Valstybės biudžeto rengimo ciklas. Sausis kovas, įstaigos parengė biudžeto vykdymo ir veiklos ataskaitas. Ok. Kovas balandis, tada finansų ministerija parengė ekonominės raidos scenarijų ir valdžios sektoriaus finansų projekcijas. Ok, čia kaip prasėda, žinai, metų eigoj. Gegužė birželis mėnesiais institucijų lėšų poreikių teikimas ir jų vertinimas. Vyksta susitikimai tarp finansų ministerijos atstovų ir atitinkamo asignavimų valdytojo dėl planuojamų kitų metų biudžeto išlaidų. Tai čia toks maždaug, kad ta biudžeta pradeda dirbti realiai nuo metų pradžios iš karto. Tas, nu, gal ne visai iš karto, bet jau institucijos ar panašiai. Nuo metų pradžios ir vyksta procesas. Gerai. Tada Liepa finansų ministerija praneša įstaigoms numatomus skirti maksimalius išlaidų limitus trim ateinantiems metams. Rūpjūtis, per mano gimtadienį, ką daro? Įstaigos detalizuoja išlaidų planus. Nuostabu. Ta rugsėjį finansų ministerija atnaujina ekonominės raidos scenarijų ir valdžios sektoriaus finansų rodiklių projekcijas. Aš net neįsivaizduoju, ką tai reiškia. Suprantu žodžius, bet aš neįsivaizduoju, ką tai reiškia. Rūpjūčio 30, mano gimtadienis. Ta rugsėjis. Vyksta derybos tarp ministro, pirmininko, finansų ministro ir atitinkamos srities ministro dėl planuojamų kitų metų biudžeto išlaidų ir tarimėsi dėl siekimų rezultatų. Ok, čia suprantama. Tai rugsėjį prasėdo tos jau derybos maždaug. Finansų institucijos tos visokios pasako, ko nori, rugsėjį jau derisi. Tada rugsėjį spalis finansų ministerija parengė ir pateikė biudžeto projektą vyriausybei ir Europos komisijai. Tada spalį vyriausybė svarsto biudžeto projektą ir pritarusi teikia jį Seimui. Tai lapkritis gruodis, kur mes esame ir dabar, Seimo sesija, Seimas svarsto ir priema biudžeto įstatymą ir vat priėmė tą. Ok, tai kadangi mes dabar viską beveik jau suprantam, biudžeto rengimo pagrindinės prielaidos. Per sudėtinga, neįsivaizduojam, ką tai reiškia, nesvarbu. Ne, iš tikrųjų, vidutinio mėnesio bruto darbo užmokesčio pokytis procentais čia yra tas. Jo, bet aš nežinau, ką čia reiškia vis tiek. Nedarbo lygis krenta. Nežinau. Jo, šičia mes tiesiog, aš nežinau, čia nei implikacijų, nei ką reiškia, praskipinsiu, nes aš nežinau, ką. Ok, biudžetų pajamos ir išlaidos.
per daug skaičių, per didelį skaičių, mums neįdomu. Ne, aš nejuokauju, aš labai noriu vos vos praskipinant, ne visą skaityto, kažką gal kokį grafiką įdomesnį, labai paviršutiniškai, va, pavyzdžiui, labai paviršutiniškai pačią struktūrą fundamentalių lygių kažkokiu suvokti žiūrovui parodyti, kuris, vat, sakau, atėjęs iš Twitch'o streamų, kur gyvenime nėra nieko apie biudžetą skaitęs ir niekad neskaitys. Tai mano streamas, aš jį priverčiu pirmą kartą gyvenime kažką apie biudžetą sužinoti. Tai tada aš noriu labai labai paviršutinišką informaciją kažkokią. Tai, pavyzdžiui, biudžeto pajamų struktūra. Tai 2024 metais valstybės biudžeto pajamos sieks 17 tūkstančių milijonų, čia tai parašė. Jo, bet tai palačia. Pas mus yra 17 milijardų ar 1,7 milijardai, kaip čia bus? Ne, čia 1,7, ne, 17 milijardų. Ne, pala. Koks mūsų biudžetas? 17 milijardų, jo, nemaišau, viskas gerai. Ok, 17 milijardų. Ir tada 4 pagrindinių mokesčių, kurie sudaro 90,8% valstybės biudžeto pajamų be Europos Sąjungos. Ok, tai iš kur ateina tie pinigai? Jo, taip suprantu. Tai čia grafas rodo, iš kur ateina tie pinigai. Tai gyventojų pajamų mokestis. Beveik 17%. Tada akcizai 11%, pelno mokestis beveik 11%, kiti mokesčiai 3,6%, kitos pajamos 3,5%, sandorių dėl turto nesvarbu, pridėtinės vertės mokestis. Tai beveik 10%. Pagrindė. Ir tada gan didelė dalis, 14, beveik 15% Europos Sąjungos ir kitos finansinės paramos lėšos. Tai ok, tai PVM'as realiai pats didžiausias tas, tada pajamų mokestis žinoma. Ok. Biudžeto išlaidos pagal valstybės veiklos sritis. Ir tada kur tas mūsų 17 milijardų eina? Ir va kur eina? Tai visų pirma, valstybės valdymas, regioninė politika ir viešasis administravimas. Dabar, ką tai reiškia, nežinom, nesvarbu, ar mums rūpi, nerūpi. Vėliau yra šiaip parašyta daug smulkiau, bet ok. Tada aplinka, miškai ir klimato kaita. Dvigubai gal daugiau negu valstybės valdymas, regioninė politika ir viešas administravimas. Energetika. Gali matyti, kur paauga. Jo, čia rašo plus 2 milijonai eurų, tai paaugo nuo pernai biudžeto. Jo, nuo pernai. Tada aplinka, miškai ir klimato kaita plus 8,3 milijonai eurų, energetika plus 17 milijonų eurų, viešieji finansai ir oficialioji statistika, čia 2,2 milijardo, tai dabar plus beveik 100 milijonų. Ekonomikos konkurencingumas ir valstybės informaciniai ištekliai. Minus 114 milijonų, dabar aš nežinau, kas čia įeina, visai gal įdomu būtų paskaityti, bet pažiūrėsim. Tada valstybės saugumas ir gynyba. Plius šiam 8 milijonai. Aš sakyčiau, ne tiek daug, kiek galbūt reikalautų šita visa mūsų situacija, bet, nu, vėlgi. Ok. Viešasis saugumas plus 97 milijonai eurų. Ok. Kultūra ir visuomenės informavimas plus 7 milijonai. Tada socialinė apsauga ir užimtumas plus 656 milijonai. Masyvus inkrysas. Transportas ir išėjai. Minus 100 milijonų eurų. Ir beje, realiai visą laiką taip ir Seime dabar vat klausiau, nepatenkinti taip ir yra. Tie, kurie gal ten labai kelius mėgsta ir asfaltą uosto kiekvieną naktį, tai tiesiog aišku sakė, kaip čia keliai, kaip čia keliai, nes vat greičiausiai dėl to, kad minus 100 milijonų, žinai. Sveikata plus 105 milijonai. Tai švietimas, mokslas ir sportas plus 305 milijonai. Tai realiai išvada yra tokia. Nuėmam iš ekonomikos konkurencingumo ir valstybės informacinių išteklių, nuėmam nuo transporto ir ryšių ir duodam labai daug socialiniai apsaugai, užimtumui ir švietimui, mokslai ir sportui. kaip lengvai mes tiesiog įvertinam. Tada užsienio politika, biškuka minus, teisingumas plus ir žemės ir maisto ūkis, kaimo plėtra ir žuvininkystė. Okay. Pagrindiniai valstybės biudžeto akcentai. Tai čia sutrumpintai, ne, žmonių pajamų didinimas, švietimo susitarimas, saugumo stiprinimas, investicijos į Lietuvos ateitį 3,1 milijardo, 3,2 milijardo saugumo stiprinimui, beveik 2 milijardai žmonių pajamų didinimui, švietimo susitarimas beveik
Kešai irgi trečdalis, tarkim, milijardų daugiau. Švietimo sutarimas. A, ir čia dar padalina, tai pavyzdžiui, švietimo susitarimas, čia šitas. Mokytojų, vadovų ir kitų pedagoginių darbuotojų atlyginimams didinti. Dėstytojų, mokslininkų, aš paskui tas paskaitysim, nes aš mačiau tą rašę dar kitą, ką skaitysim. Žmonių pajamų didinimas, tada tas antras. Tai čia realiai, kaip jie sakė, kad jaustus, kad uždirbi kažką, tai pensijas didino. Ir kaip suprantu, visai nemažai techniškai didino pensijas, bet jo. Mokytojų atlyginimam, okei. Okay. Tada, kas čia dar buvo, saugumo stiprinimas, tai karinė mobilumui ir kariniai infrastruktūrai iš laikinojo solidarumo įnašo 208 milijonų, papildomi asignavimai krašto apsaugai, okei, okay, skiriam pinigų šitam, tvarkoj, investicijos į Lietuvos ateitį, tai kultūra, kam rūpi kultūra, blemba, žinot, iš tikro, investicijos į Lietuvos ateitį, mano žiūrovai yra Lietuvos ateitis, ne, tai kodėl mes investicijų negaunam iš biudžeto Lietuvos, excuse me, mes darom tiesiog tokį nuostabų darbą švietimui jaunimo. Žalioji transformacija, milijardas, transportas, mokslas, verslas, inovacijos, okei, okay, okei. Okay. Valstybės valdymas, regionė politika, viešas administravimas, čia man mažiausiai rūpi. Migracija, regionų plėtrai, valstybės tarnybių įstovimų, okei. Okay. Aplinka, miškai, klimato kaita, tai pastatams atnaujinti, teritorijų planavimo ir statybos valstybiniai priežiai užtikrinti. Tipo, matant, nu, kam skiria tos pinigus, atrodo gerai, tipo, svarbus dalykai, bet turbūt visi yra svarbus dalykai. Aš, pavyzdžiui, net ne Lietuvoje sėdžiai, bet vieną dieną grįši, jeigu mes gerai atliksim darbą, influencindami savo politikus, tu grįši vieną dieną, kaupim. Ok, energetika, išmontuoti branduolinės energetikos objektus, didinti AEI dalį užtikrinant, kas yra AEI, atominės, atsinaujinantis, ok, nesvarbu, atsinaujinantis energijos ištekliai, Jesus, jo, taip, teisingai. Kas toliau, čia gali būti įdomu, viešieji finansai ir oficiali statistika. Dar yra kažkas įdomaus. Jau kur mes skiriam tuos pinigus, realiai padalinta, bet ok. Labai daug skaičių, manau, užteks. Gerai, mes pražiūrėjom labai labai paviršutiniškai, iš kur atėjo biudžetas ir kur nueis biudžetas maždaug. Seimas palaimino 2024 metų biudžetą, vidutinė pensija auks iki 604 eurų, minimalus atlyginimas bus 924 eurų. Dabar vėlgi aš jūsų nekankinsiu su daug teksto, nes mes norim galų gale pažiūrėti diskusiją. Seimas neįprastai anksti per galutinį balsavimą pritarė 2024 metų biudžeto projektų. Jame numatytos didesnės pensijos, vaiko pinigai, minimalaus atlyginimo augimas. Biudžeto projektas jame už 2024 metų biudžeto projektas jame balsavo 73 Seimo nariai, prieš 5-2, o vienas susilaikė. Po balsavimo už biudžetą Seimo posėdžių salėje buvo mokytojame skanduoti gėda, gėda, aš tą girdėjau. Mokytojų Seimas susirinko tikėdamis, kad kitų metų biudžete bus rasta papildomų lėšų atlyginimų didinti. Žiūrėjau, tam Seimas nepritarė. Aš beje apie tos mokytojus, aš vis dar nesuprantu iš esmės, kas ten yra ir kaip ten buvo. Kaip aš suprantu, buvo nuspręsta ir priimta didinti jiems algas. Ir yra gan ženklus didinimas. Bet ir tada, nu, va čia sausi padidės ir tada dar kelis kartus padidės. Ir kaip suprantu, dar yra tame numatyta, kad jeigu atsirastų ekstra lėšų, dar galėtų padidinti einant metams. Tai kaip aš suprantu, labai geras susitarimas. Nu, pirmas žingsnis ir panašiai. Bet tada kai kuriems, jiems vis tiek negana ir jie, kaip suprantu, norėjo protestuoti, kad daugiau gauti. Tada aš girdėjau iš jų argumentus, kad gal ten ir verta, nes taip kaip jie pažiūrėjo tie Seimūnai, tai yra kur priėmė tą visą, kur pažiūrėjo kažkaip pagal vidurkį žiūrėjo, ne pagal etatą ir ten yra niuansų. Tai aš taip ir nežinau tiksliai, ar ten mokytojai teisūs, ar jie nelogiškai labai mėgino spręstą problemą, aš tiesiog nežinau. Bet aš už tai, kad mokytojams, kad švietimo sistema mūsų kiek įmanoma daugiau tobulinti, gerinti ir aišku pinigų mokytojams daugiau duoti, bet ta pasakius, man atrodo, sovietiniai mokytojai turėtų būti visi išleisti pensiją ir jaunesnių pedagogų reikia prisikviesti, nes man atrodo, didelė
problema švietimo sistemui yra tie sovietinio kirpimo mokytojai kai kurie, kurie jau senai vaikų nebemyli, senai Lietuvos nebemyli ir jie neturėtų vaikus mokyti. Bet čia mano radikalesnė biškai nuomonė, gerai, ir aš neįs... Čia tokia net praktiškai neįgyvenimo nuomonė, nu, bet tarkim tiesiog toks pamąstymas, gerai. Gerai. Budžeto projektas tai vienas svarbiausių Seime priimamų dokumentų leidžiantis planuoti, kiek lėšų bus skirta. Okei, neįdomu. Valstybė kitame biudžetą planuos surinkti 17 milijardų eurų, išlaidos sieks 20,6 milijardų eurų. Okei, ką mes žinom, mes deficitas tas yra, bet čia normalu. Tu karaliu tarp lėkštutininkų populiarus, aš jų šetonas esu, aš jų ypač lėkštučio, aš esu didžiausias košmaras, dieve, pažiūrėk, kaip jis elgės, bet jo, man nesvarbu. Valdžios sektoriaus balansas, nežinau, ką tai reiškia, ir man nerūpi, ir nesvarbu, aš praleidžiu, mes praleidžiam viską neįdomaus ir viską, kas yra, reikalauja žinių, nes mes tik žinių neturim, mes tik grafiką pažiūrim, taip, okei, okay. Minimalus atlyginimas Lietuvoj, auga, okei, okay, auga, whatever, senatvės pensijos pokytis, okei, okay. Ir čia vat, va, skaičiukai, kuriuos mes galim pažiūrėti žmogui, kuris nori per akimirką tiesiog sužinoti kažką. Tai 2024 metų atlyginimai į rankas vidutiniškai augs, plus 108 eurai kultūros ir meno darbuotojams, plus 108 eurai statutiniams pareigūnams, plus 122 eurai socialiniams darbuotojams, plus 276 eurai mokytojams, plus 259 eurai gydytojams, plus 122 eurai slaugytojams ir plus 189 eurai rezidentams. Nematau eurų karaliui. Aš nežinau, aš tiesiog nematau. Excuse me, ir patvirtino tokį biudžetą, nežinau. Bet jo, gal čia yra tas, kad tipo, kai sako, atlyginimas rankas vidutiniškai auks ir tas problema ir galbūt ten toj vietoj, kad jie sako, vat, pavyzdžiui, mokytum 276 eurai, atrodo, okei, okay, bet čia greičiausiai čia ant popieriaus, ar tu... Karoli. Karoli. Okay. Tai taip kaip prašo, bet jo, greičiausiai mokyti čia ir pasakytų tas vidutinis į rankas, gal čia pagal etatus kažkaip mokyti kitaip tas algas gal, nu, whatever, ten gal ir atsiranda tas diskonektas ir nesusipratimas, žinai. Tai vat klausimas, aš nežinau, bet esmė, aš tik paskaitau, kas parašyta. Aš nenusimanau, aš nežinau, kas čia teisus, kas ne, tik kas parašyta, paskaitau, okei. Okay. Paramai Ukrainai numatyta skirti 232 milijonai eurų, iš jų karo pabėgėliams ir socialinėms paslaugos 127 milijonai, ES ir taptautiniams įsipareigojama 7 milijonų, Europos susitarimui dėl gynybos priemonės Ukrainai 35 milijonai. Beje, Ukrainos parama dabar Amerikoje žiauriai strigų, šiandieną ryte palauk. Buvo, jo, nieko daugiau, nes ten Zelenskis kanclino susitikimą, republikonai atrodo tada irgi išėjo ir man atrodo išsipildys tą, ką aš spėjimą dariau, kad jeigu šitas nepraeina, pizdėts Ukrainai. Bet jo, nežinau, palaukti ir pažiūrėti, kuom ten baigsis. Dabar yra labai blogoji situacija dėl to viso finansavimo Amerikos. Nu, Bidenas, jeigu Bidenas šitą padarys, čia bus neįtikėtina, bet kažkaip nesitikim. Gerai, toliau žiūrim. Ar reikia dar kažką? Manau, ne. Manau, gavom plius minus tokį pagrindinį dalyką. Jo, ir viskas. Ir tada mes žiūrėsim LRT aktualių studiją, kiek kitų metų biudžete paslėpti artėjančių rinkimų užuominų. Ir tada aš noriu pažiūrėti, aš buvau įsijungęs Laisvės TV apie tai laidą jau baigėsinai. O, jinai baigės. A, okei. Okay. Tai aš kaip tik norėjau tada pažiūrėti ir šitą apie biudžetą. Eterija laida Kalba ekspertas, kurioje šiandien aptarėme priimtą 2020. Tai jo, tokį tikiuosi, čia Kalba ekspertas, tokį summary mums padarys žmogui, nu, nes vis dėlto ekspertas kalba, tai pirmą nuo to pradėsim ir tada LRT pažiūrėsim. Tai jo, Laisvės TV, kad ir kaip, aš ten nelabai mėgstu tą kanalą, tarkim, bet... Kai kurie video, kai kurie formatai yra tikrai geri ir mes čia pažiūrėsim, tai ką jie papasakos apie biudžetą ir kokie čia ekspertai bus.
metų biudžetą. Laidoje dalyvauja finansų ministrė Gintarė Skaistė. Gerą vakarą. A, okay. Jie apsupė socialdemokratas Algirdas Sysas. Sveiki, gyvi. Ir Mitalas. Laisvės partijos atstovas Vytautas Mitalas. Sveiki, gyvi. Sveiki. Ir nuotoliu kalbėsimės su demokratų partijos vardan Lietuvos atstovu Luku Savicku. Ką tu šis mėgsti lol papus? Gerai. Okay, sveiki, gyvi. Jo kamera užstrigo, kaip ir mano kamera užstrigo. Ministrė, nuo jūsų pradėkim, kaip apskritai vertinė šitą biudžetą ir kiek jisai nuo pirminių užmojų yra pasikeitęs? Man atrodo, biudžetas yra toks, kuris atliepia šiandienos iššūkius, kuriuos turim ir šiandieninę ekonominę situaciją, kadangi matom, kad ekonomika šiais metais yra sulėtėjusi, tam tikras skatinimas yra reikalingas, jis yra numatytas ateinančių metų biudžete tiek su 3,3 milijardai eurų investicijomis, tiek su žmonių pajamų didinimu, 1,7 milijardo tam skirta, ženkliai auga gyventojų pajamos, tiek ir pensijos, tiek ir darbo užmokestis, tiek ir mažėja darbo apmokestinimas, man atrodo, tai duos postumį ekonomikai. Dabar kiek pasikeitė nuo to pirminio? Dar turbūt trečiasis akcentas, priminsiu, yra gynyba, kas irgi šiandienime kontekste yra labai svarbu. Nuo pirminio biudžeto pasikeitė turbūt tai, kad išgirdom prioritetus, kuriuos išsako Seimo nariai, kadangi Seimo komitetuose įvardinta buvo įvairiausių aspektų, turbūt ryškiausiai nuskambėjęs buvo kelių finansavimo klausimas, tai man atrodo pavyko surasti papildomų lėšų, tiek europinio finansavimo, tiek ir valstybės biudžeto lėšų. Ir na, jau galutinis produktas gavosi toksai, kuris sulaukė gana plataus palaikymo, tai man atrodo tas rezultatas ir matosi galutinė balsavime. Kiek daug kompromisų reikėjo padaryti, kad biudžetas būtų priimtas? Na, turbūt biudžetas yra nuolatinis kompromisas nuo pat pirmos. Na, kad tai ekspertin, literaliai mūsų finansų ministrė, jo jinai tą biudžetą ir paruošė, nu, už tai yra atsakinga. Tai tausia, kas didesnis ekspertas? Nors, kadangi pageidavimų visuomet yra pateikiama kelis kartus daugiau, negu yra numatyta asignavimų gauti, tai turbūt pagrindinis ribojantis veiksnys buvo Maastrichto kriterijus, kadangi grįžta fiskalinė drausmė į Europą, todėl turėjom sutilpti į tam tikrą dėžutę, kuris santykinai dosni yra, tačiau vis tiek tai yra tam tikras ribojantis veiksnys. O nuolatinio kompromisų paieška, na, tiesiog yra turbūt nuolatinis biudžeto palydovas, bet man atrodo, kad esminiai iššūkiai, kurie dabar buvo reikalingi spręsti, švietimas, darbo užmokesčio didinimas, gynybos finansavimas, juos pavyko išspręsti. Vytautai, kiek koalicijos viduje tų kompromisų reikėjo? Reikėjo ir gerai, kad mes radom sprendimus ir keliams padidinti finansavimą ir taip pat vaikų užimtumui, būreliam, tas neformalaus ugdymo krepšelis keletą metų iš eilės jisai nebuvo didinamas ir man atrodo tiek papildomi pinigai, tiek modelio pakeitimas leistų geriau tą užimtumą vaikų skatinti. Tai, bet žinot, yra gerų naujienų su biudžetu, yra šiek tiek blogų naujienų ir yra tokių naujienų, kurias reikės žiūrėti kitą metą. Tai aš prie gerų priskirčiau, kad vis tik tai, nu, tas biudžetas 17% didėja pajamas. Ar ne, ten 2 milijardai eurų iš viso gaunasi, tai yra didžiulis skaičius ir iš tikrųjų, na, tiek NPD auga, tiek mokytojų atlyginimai gana ženkliai auga, tiek per visą kadenciją, kuo aš labai džiaugiuosi, pavyko, pavyzdžiui, ten mokslo tarybos finansavimą patrigubinti, tai reiškia, kad Lietuva investuoja į prasmingus dalykus ir tas biudžetas yra toksai neblogas, kurį mes sugebėjome priimti per kažkokio tai mokesčių padidinimo. Na, šiek tiek akcizus patvarkėm, bet mokesčių padidinimo pavyko išvengti ir aš manau, kad jeigu jaučiu, gerai. Taip sutartume daryti, tai man atrodo, Lietuva galėtų dar geriau gyventi priekį. Šiek tiek yra du dalykai, kuriuos reikės stebėti kitų metų eigoje, tai yra mokytojų atlyginimų kilimo dinamika ir gynybos išlaidos. Man atrodo, garbės mūsų visų reikalas yra, kad mokytojų atlyginimai būtų 130% nuo VDU. Jeigu tas nebus daryta, reikės sprendimų metų eigoj. Taip pat, jeigu reikės ir gynybos išlaidas didinti, aš visai pasirašyčiau. Tikrai, manau, visi supranta, kad saugumas yra numeris vienas prioritetas ir prie to 2,7% pridėti dar papildomus pinigus tam, kad mūsų įsigijimai būtų pakankami. Ko norėjosi šiaip daugiau, dar šiek tiek daugiau, nu, man norėjosi tokio veržlumo biudžete, nes, nu, iš vis tik tai investicijos Lietuvoje, jos yra mažiausios nuo BVP, lyginant, sakykime, taip, kitas Baltijos šalis. Ir kažkokių tokių proveržinių krypčių, nu, pavyzdžiui, visus mokytojus apmokyti IT, kad kalbėtų, kad vaikai mokytųsi, nu, IT kaip kalba. Buvo tokia idėja. Dabar jau dirbtinio intelekto, sako, reikia mokyti. Skolintis būtų reikėjo dar daugiau, ar ne? Tai man atrodo, kad viskas tvarkoj su ta skola. Jeigu yra iš tikrųjų būtinų išlaidų, ta skola yra susitvarkoma. Tiesą sakant, net ir tas perskirstimas, apie kurį tuoj kolegos dar taip pat primins mums, yra didėjantis Lietuvoje. Nes tvarkome su šešėliu, tvarkome su keletu kitų mokesčių, kurie padeda tą perskirstimą ir viešasias išlaidas ir viešasias pajamas didinti. Tai man atrodo, kad čia šiek tiek yra nuo tokių dalykų, kurių gal dar pritrūko, bet nieko tokio. Mes išspręsim, jeigu reikės, dar ir metų eigoje, aš manau, bus galimybė.
Kolegos, primins, sakot, šitą, gerai, kaip matom ir laidos ateitį, mažumėlę, ar priminsit tą perskirstymą ir kaip apskritai galvojat apie biudžetą? Nebalsavot už jį? Taip, nebalsavau prieš. Nebalsavot už? Nebalsavau už. Tai aš tai manyčiau, kad šitas biudžetas pagal galimybės, nes labai paminėjau, kaip išaugo pajamos, bet kiek išlaidos padidėjo. Kitų metų biudžete yra 20% skirtumas tarp išlaidų, dėl pajamų ir išlaidų. Ir šita vyriausybė visus 4 metus, sakant, daugiau skolinosi. Be pigų buvo skolintis, kai nereikėjo mokėti didelių palūkanų. Bet dabar įsipareigojimai visą laiką didėjo. Ir reikia pasakyti aiškiai, tiesiai, šviesiai, kad valdžios deficitas buvo sprendžiamas ir tų pačių, pavyzdžiui, pensininkų sąskaita, kai galima buvo padidinti daugiau, bet buvo mesta į rezervą, kad būtų grindi pinigai rezervė ir pasakyti, kad mes išlaikom tą kriterijų 3% Maastrichto, bet reikia pasakyti, kieno sąskaita tas daroma. Tai aš manau, kad priimant biudžetą, kas domėjosi, šiek tiek matė mokytus balkone, 300 žmonių. Girdėjom irgi. Ir girdėjot, ir matėt. Tai skandavo gėdą. Su prokurorais ir ieškojo didesnių atlyginimų, gaisrininkai ir visi kiti. Tai aš norėčiau priminti vyriausybei, kad vyriausybė buvo pasirašiusi per savo kadenciją perskirstimą, apie kurį Vytautas mini, pasiekti 35%. Ta pati kalbėjo gerbiamas prezidentas, kad gerovės valstybei, taip sakant, pagrindus padėti su 35%, bet gerbiamas prezidentas ne vieno mokestinio įstatymo, taip sakant, nepasiūlė, kuris užtikrintų tą, ir vyriausybė to nepadarė. Ir aš manau, iš čia kyla problemos ir dabartiniai įstatymai, kuriuos mes svarstome, ar tai būtų darbo užmokesčio biudžetininkam, valstybės tarnybai priėmėm, įvairios šalpos pensijos ir kitas, mes matom, kad priėmimas arba jų įsigaliojimas keliamas į 25 metų sausio 1, ne nuo 4 metų, geriausio atveju nuo Liepos 1 arba nuo rugsėjo, nes tam trūksta pinigų. Aš puikiai suprantu, kad negalim padaryti stebuklų, bet toliau skolintis negalima, tai aš ir balsuoju už tą jis negaliu. Kelmūrišius reikėjo. Tai jie patys pasakė, kad mokesčių reforma bus. Ir tam reikėjo, tam akivaizdžiai parodo, tai sako ekspertai, kurie kiekvienais metais, ar tai būtų Pasaulio banko, Tarptautinis valiutos fondas, visi balanso čia nėra. Ir buvo teisinga kryptis, bet po to vat, jų partneriai išsukinėjo rankas ministrei, iki šiol skaudo jaučiu, ir paprasčiausiai jie patys pasitraukė. Tai vat, vien dėl to, kad patys netiesė tų pažadų su perskirstimu didesniu, su viešojo sektoriaus tikrinimu, ką šiandien kalba. Per 3 metus viešųjų mokyklų sumažėjo 300, privačių padidėjo 3 kartus, iki 900. Tai faktiškai mes naikinam viešąjį sektorių, neskirdami jam reikiamą kiekį pinigų. Ir viską privatizuojam. Einam privatizacijos keliu. Bet ne kiekvienas pilietis Lietuvoje turi tokias pajamas, kurias galės sumokėti už švietimą, už sveikatą. Ir okay, čia toks didelis kratinys buvo. Tai skolintis negalim, bet pinigų viskam reikia. Tada, nu, ir jis tą supranta, bet skolintis negalim. Tada iš kur gauti, aš nežinau. Nu, okay, sėkmės. Tad tas paskirstimas, aš ne visai gerai suprantu, kas tas yra ir nu, ir čia mini, vienoje vietoje žadėjo skirsis, tada prispaudė negalėjo tą įvykdyti, tada, nežinau, tai ką techniškai norėjo pasakyti? Jis balsavo prieš, kad skolinamės per daug, okay, fair enough, bet nežinau, daug kalbėjo labai. Tai viešasis sektorius su tokia mokesčių sistema, su tokiu požiūriu, skenčia. Ta gali patvirtinti ir ministrė. Gerai, dar ir turėsim progą išsiplėsti apie mokesčių reformą, jos poreikį. Irgi pakalbėsim, Lukai, kokių jūs turit, jeigu turit pretenzijų biudžetui? Tai tų pretenzijų iš tikrųjų turim ne vieną, jas manau, kad spėjom per visą procesą išsakyti nuosekliai ir tikriausiai esminės, bet to, ką pasakė kolega Algirdas Sysas, kad iš esmės šis biudžetas na, visus arba reikšmingą dalį sisteminių sprendimų ir nepakankamo sisteminio finansavimo problemų stumia tiesiog į kitą kadenciją. Tai yra susiję labai smarkiai ir su vyriausybės na, laiku nepadarytais darbais, nesustvarkyta su RRF-u, nesugebėta laiku panaudoti tų lėšų, dalis tų lėšų jau plaukia per šoną, mokestinės reformos nepadarytos dėl to sisteminio finansavimo, reikšmingo didesnio perskirstimo lygį taip pat mes nematome šiame biudžete. Visą tai koduoja visą eilę problemų. Man asmeniškai labai skaudu yra dėl to, kad visi Seimo nariai, kurie balsavo už šį biudžetą,
lygiai taip pat balsavo ir už tai, kad tie partijų susitarimai, kuriuos mes pasirašinėjame, yra visiškai niekam neįdomus, nes konkrečiai švietimo susitarime, nekalbant jau apie mokytojų algas, ten taip pat yra aiškiai parašyta, kad mūsų ateities klausimui, tai yra mokslo inovacijoms, turėtų būti skiriama 0,7 procento, BVP 7,5 procento BVP skiriama daugiau negu 200 milijonų mažiau ir visiems tai tinka. Tai šis biudžetas, be daugybės kitų neigiamų aspektų, iš esmės įtvirtino, kad mes galime daryti, ką norim, ką susitariam, niekam nėra svarbu. Ministrė, kalbant apie tą mokesčių reformą, kur turbūt širštų žodžiai, pagrindinis aspektas siekiant to didesnio perskirstimo, kaip jūs vertinat visos kadencijos laikotarpį, ką pavyko nuveikti tą mokestinę prasme ir jeigu kažko nepavyko, tai kodėl? Man tai labai smagiai atrodo opozicijos partijų pasigėdimas mokesčių reformos, tuomet, kai realiai paramos nei vienam turbūt sprendimui apskritai nebuvo, o taip pat priminčiau turbūt, kad buvo ir visa praėjusių kadencija, kur buvo matyti visos galimybės įgyvendinti visas reformas, padidinti visus perskirstimus, bet tuomet tos ambicijos kažkodėl nebuvo. Tuomet buvo vykdoma mokesčių reforma, mažinti darbo pajamų apmokestinimą ir dar paliekanti kitai vyriausybei tą to sprendimo testinumą, kadangi jo galiojimas buvo per 3 metus. Tai tiesą sakant, kritikuojant, galima prisiminti, kad buvo visos galimybės įgyvendinti visus gerus pasiūlymus, kuriuos šiandien opozicija turi, bet ambicijos tą padaryti tiesiog nebuvo. Kalbant apie pačią mokesčių pakeitimus, aš sakyčiau, kad dalis sprendimų yra padaryta ir man atrodo, jie taip pat yra labai svarbus, nes mokesčių reforma daug kas supranta kaip perskirstimo didinimą. Ne, nebūtinai taip yra, nes tuo pačiu metu mes suprantam, kad mokesčių pakeitimai yra reikalingi tam, kad mažinti pajamų nelygybę, keisti mokesčių struktūrą, nes vietoj to, kad apmokestinti darbo pajamas, kaip yra šiuo metu daugiau. Mūsų pasiūlymas yra mažinti darbo pajamų apmokestinimą per NPD plėtrą, kas yra padaryta, ir tuo tarpu apmokestinti dalykus, kurie yra mažiau žalingi ekonomikos augimui. Tai yra žalieji mokesčiai, žalieji akcizai, kurie yra priimti. Kada bus žalies mokestis? Turto mokesčiai, kurie spręstų tos klausimus, perkeliant mokesčius iš vienos vietos į kitą. Tai reiškia, kad bendras pajamų lygis matyti išlieka panašus, tačiau mokesčių struktūra yra teisingesnė, pajamų nelygybė yra mažesnė. Tai dalį tų sprendimų pavyko priimti, 4 metus nuosekliai didinome neapmokestinamą pajamų dydį, tai mažino pajamų nelygybę ir rezultatus tikrai jau šiek tiek matome. Ir taip pat akcizų paketas yra priimtas, kuris yra dalis mokesčių paketo. Dėl tolimesnių sprendimų matyt reikia ieškoti tolimesnių sprendimų, bet aš tiesiog priminčiau, kad įsipareigojimas dėl tolimesnių sprendimų reikia ieškoti tolimesnių sprendimų. Konservatorių partijos yra vyriausybės programa ir yra vyriausybės programos priemonių įgyvendinimo planas. Tas pats naujos kartos Lietuva planas patvirtintas vyriausybės pasitarime bendru sutarimu. Tai reiškia, kad visi sutarėm, kad tuos dalykus daryti reikia. Tai kartais jaučiuosi, žinot, kaip ateini vakarienės, visi kartu pavalgom, o draugas išeina parūgyti ir sąskaitą palieka man apmokėti. Tai man atrodo, tų sprendimų dar reikės paieškoti, bet sakyčiau, kad įsipareigojimai, jie yra reikalingi. Ir jie reikalingi ne Europai, ne kažkam, tai jie yra reikalingi Lietuvai. Vytautai, čia kaip suprantu, jūs išėjot parūkyti? Mes kaip tik neišėjom parūkyti, nes mes balsavom už žaliųjų mokesčių paketą, kurie sprendžia akcizo klausimą. CO2 dedamo yra atskirai įvesta pagal kūro taršą ir man atrodo, tai labai svarbu, nu, kad anksčiau niekas negalėtų paaiškinti, kodėl dyzelis turėtų turėti mažesnį akcizą negu benzinas. Dabar mes tą išsprendėm, tą sulyginom ir tai leidžia surinkti daugiau pajamų. Ir ką aš noriu pasakyti, protingi sprendimai leidžia surinkti daugiau pajamų, viešųjų finansų išlaidos nuo BVP, jeigu taip skaičiuojant, Lietuvoje siekia beveik 41%, Latvijoje 41,8, Estijoje 43,1. Tai yra, ir tai daugėja, didėja 2 procentiniais punktais Lietuvoje. Tai man atrodo, kad jeigu mes dar norim šitoj šaly išlaikyti investicijų patrauklumą, nu tai tikrai negalim ateiti ir tą mokesčių sistemą taip tiesiog atsukti mokesčių didinimo kryptimi, uždėti visiems naujus tarifus, nes tada ir šešėlio problema, ir PVM to paties atotrūkio problema išsproks per stogą. Nes PVM atotrūkis, primenu, Lietuvoje yra 800 milijonų eurų, kai Latvijoje apie 200, Estijoje apie 80 milijonų eurų. Tai yra didžiuliai dalykai. Ir ką aš noriu pasakyti? Jeigu mes sugebėsime normaliai, santūriai, šaltų protų, nelekiant tenai mokesčių didinti, nes niekas mūsų mokesčių didinti neverčia, yra pilna viešųjų finansų pajėgumų tvarkantis biudžete efektyviai rasti papildomas lėšas, net ir ta pati Europos komisija, kad šneka, jinai šneka apie labai aiškų subalansavimą žaliuosius mokesčius į viršų, darbo mokesčius žemyn. Ir jeigu mes sugebėtume tarp šitų dviejų kojų susibalansuoti, tada Lietuva ir konkurencingai išliktų, ir šešėlis nedidėtų, ir iš tikrųjų mes turėtumėm normaliai pinigų visom viešom išlaidom finansuoti. O buvo koks nors bendras supratimas apie tai,
koalicijoje viso bendro darbo laikotarpiu? Nu tai mes, vat, žiūrėkit, diskutuojam ir tuo supratimą randam vienai par kitaip. Kai kurie mokesčiai, kurie mano supratimu, nu, ilgai ieškom dabar, mano supratimu, nu, nėra efektyvūs ar ten nėra iki galo gerai parengti, labai atsiprašau, jie padėti į šalį, tie mokesčiai, kurie yra efektyvūs, aiškus, jie net kai kurie yra priimti. Tai tikrai nereikia čia sakyti, kad dar kažko Lietuvai labai trūksta. Visi... Tipo, čia toks dalykas, kur... Greičiausiai sunku, nu, čia, man atrodo, biudžetas visą laiką yra toks kompromisinis dalykas. Kas reiškia, kad sunku, nu, kad visi turės kaip pakritikuot. Nu, nes niekas nėra labai laimingas, nu, nes visi norėtų daugiau ir tie, kur priema, nu, bet todėl kompromisinis ir priemtas, tarkim, visą laiką. Ir panašu, kad toks dalykas yra, kad visi turės ką pasakyti blogai, visi turės ką pasakyti gerai, nes yra ir blogų, ir gerų dalykų, ir visi tą supranta, bet kadangi tai politika yra, tai tu, jeigu opozicija esi, aišku, sakysi tuos bloguosius, jeigu pozicija geruosius ir taip jo, bet ten užkėtėjo ekonomistai netgi, aš net jų nuomonė, kažin ar labai pasitikėčiau, jeigu jie vertintų. Nes irgi, vat klausimas, nu čia reiktų pasitikėti, ar jie gali būti nešališki, tipo. Nes labai lengva būtų, nu, būt šališku, jeigu tu esi ekonomistas, kuriam Šimonytė nepatinka, ar ten, whatever, skaistė, ar, nu, bet kas, arba dabar valdantieji, konservatoriai, dar kažkas. Tu žiūrėk, gali papasakoti, kas blogai su tuo, arba interpretuoti in bad faith, žinai, tą visą biudžetą, ar dar kažką. Jeigu tau patinka, gali iš gerosios. Tai, tipo, labai sunku, iš tikro, čia, kaip sužinoti iš tikro, objektyviai, ar įmanoma kažkaip įvertinti, ar čia geras, ar labiau geras, ar labiau blogas, nu, taip, jo. Rodikliai rodo, kad mes gyvename normalų gyvenimą ir surenkama į biudžetą vis daugiau, dramatiškai daugiau pinigų. Reikia tik tai proto sugebėti jais pasinaudoti ir įrodymų, kad tie papildomi viešieji pinigai iš tikrųjų atneš reikiamą rezultatą. Nes kada Karbauskis gyrėsi, kad įvedęs etatinį darbo apmokėjimą išsaugos daug mažų mokyklų regionuose, tai mes turime dar vis saugomas ten tas mokyklėlės, turime mokyklų tinklo nesutvarkytą ir kai kurie pinigai eina vis dar per stogą, per kaminą. Tai iš tikrųjų turime, nu, pripažinti, kad tas diržų veržimasis, kurį dabar pamiršome, nuo COVID-o laiko visi pinigai smėtėsi, buvusi vyriausybė sugebėjo ir 6% per metus deficitą įkalt vienais metais, visi pinigai smėtėsi ir dabar buvo, nu, reikėjo kai kada subsidijom verslui, ar ne, tą žiemą šaltą išgyvenant tais pinigais smėtytis, tai dabar reikia šiek tiek to santūrumo viešųjų išlaidų srityje taip pat. Algirdai, iš jūsų replikų laisvės... Ai, beje, aš gal pasakysiu, aš... Man reikia priprasti tą vis pasakyti maždaug, kurioje vietoje aš krypstu. Nes aš vat klausau tų dalykų ir panašiai, bet dažnai pamirštu. Realiai visą tą vat paskaičius biudžetą, klausant, kaip argumentuoja ten seimūnai už, prieš ir panašiai. Aš linkstu gal šiam procentu tą pusę, kad, nu, geras biudžetas, tipo, neidealus, dar kažką, bet šiam procentu, sakyčiau, krypstu į tą pusę, kad vis dėlto gerai darbą atliko ir geras dalykas, okei. Okay. Atžvilgiu, aš suprantu, kad kai kur matėt bendrų taškų su vyriausybė, koalicijoje susitart ne dėl visko pavyko, kodėl nepadėjot? Kodėl? Žaliosios mokesčius balsavom, akcizą balsavom. Aš neprisimenu, kad mes nepalaikytum kokių nors mokesčių, kurie buvo... Nu, dėl nekilnojimo turto galėjo susijęs gal. Ne, tai palaukit, jis neatėjo iki balsavimo. Jis buvo patrauktas atgal ir mokestinė. Pats komiteto pirmininkas biudžeto ir finansų pasakė, kad daugiau neteiks. Tai, sorry, jeigu pati koalicija nesusitarė, tai prie geriausių norų mes negalim padėti, nes pirmiausia, jie turėjo susitarti. Bet aš turiu pasidžiaugti, pavyzdžiui, mes pirmieji pakalbėjom apie solidarumo mokestį. Bet mes kalbėjom apie, kad tą solidarumo mokestį bankų dėl didelių pajamų būtų panaudojama ir kitose sferose. Na, ministras transformavo ir vyriausybę į gynybos, nu, ir buvo priimtas, ir pradžioje ministra galbūt skeptiškai mus net pakritikuodavo, kad mes čia su solidarumo mokesčiais išlindom, bet jeigu jų nebūtų, tai turbūt dėl gynybos šalies kiltų problemų. Tai koalicija, opozicija dirba ten, jeigu tai yra nusekliai, viskas daroma, nėra jokio protestų ir ten kenkimų, nes dirbam konstruktyviai. Šiuo atveju... Ir pasiūlymai buvo konstruktyvus, bet jeigu mes matom, kai viduj koalicijos nesutariama, tai
Tai nieko negalim padaryti. Ir jeigu dabar prisimenant vėlgi tos perskirstimus, tai gerbiamas Vytautai, ana vyriausybė perskirstimą padidino nuo 29 iki 31 ir dabartinė vyriausybė nuo 31 dar 33 iki galo nepasiekta. Galbūt kitais metais. Socdemų nebuvo praktiškai. Kitais metais ir šimtais. Bet Europos Sąjungos vidurkis yra virš 40%, mes 43, mes 33 neturim. Tai va čia. Akivaizdu, kad mes viešai sektorių žūdom, viešai gėrį žūdom ir po to kalbam, kodėl čia taip atsitinka, kodėl trūksta gerų specialistų, kodėl reikia tik viršininkam ir vadovam didinti atlyginimus, o kitiem tik žemiausius koeficientus padidinti atlyginimus. Taip didėja, bet pirmiausia pasižiūrėkim, tiem vidutinės pajamas dirbantiems ir biudžetiniam sektoriui atlyginimas beveik nedidėja. Nes paprasčiausiai didėja tik tiem, kurios mažos pajamos dėl minimalaus didinimo ir vadovams. Daugiau mes neturim papildomą finansavimą. Tai tas argumentas, kad vidutinį matuoja? Jau buvo galima susitarti, jeigu ne koalicijos viduje, tai platesnių mastų? Tai man tai norisi kažkaip priminti, kas čia buvo nepasakyta. Tai nepasakyta buvo, kad mokesčių reforma žadėta kadencijos pradžiai. Praktiškai kadencijos pradžiai mokesčių reforma buvo pristatyta kaip vienas iš premjerės ir vyriausybės svarbiausių darbų, suburta mokesčių grupė, kuri energingai pradėjus darbą, kažkur tai jis dingo, net prezidentas po to pradėjo raginti. Ir štai vat mes jau kadencijos pabaigoje, paskutiniais metais, suvokėm, kad tie darbai jau spaudžia, nes ir šaltinio finansavimo trūksta ir kitų aspektų. Čia buvo tarsi užsiminta, kad praeitoj kadencijoje kažkas netai buvo padaryta. Tai noriu pasakyti, kad lygiai ta pati situacija buvo praeitoj kadencijoje. Buvo paskelbtos 6 struktūrinės reformos, viena iš jų buvo mokesčių reforma ir ji buvo priimta. Ir tai nebuvo klausimas, kad būtų einama pas konservatorius ar kitas opozicinės tuo metu frakcijas ir prašoma, ar jūs galėtumėt mums pagelbėti, mes prisižadėjom ir dabar negalim išsispręsti. Tai buvo konkrečiai susitarta, atsakingai pažadėta, atitinkamai susitarta ir įgyvendinta. Tai man atrodo tai, ką mes labai dažnai pamirštam. Nuoseklumas, atsakingas žadėjimas veda prie rezultato. Dabartinė situacija yra tos avantiūriškos kadencijos pradžios pasekmė ir dabar jau nebeišeina sudurti tų sąskaitų vienos prie kitos. Ministrė, dar žiūrint ir į ateitį artimą, kokių gali būti korekcijų kitais metais? Kokių gal turėtų netgi būti biudžete? Kokie iššūkiai gali priverstą padaryti? Na, biudžetas jau yra priimtas ir aš paprastai bent jau metų pradžioje sakau, palaukim, kol situacija parodys, ar tų pokyčių reikės. Man atrodo, biudžetas atliepia šiandieninius iššūkius. Turbūt diskusijos, kurios laukia artimiausių metų ir man atrodo, tas sutarimas yra reikalingas, bet jisai yra pakankamai sudėtingas. Ir iš tų kalbų, kurios girdisi, suprantam, kodėl tas sutarimas yra pakankamai sudėtingas. Sako, praeitoj kadencijoje sutarė, padarė mokesčių reformą, neprašė opozicijos paramos. Na, prašyti pagalbos mokesčių reformą, kuomet mažini mokesčius, turbūt neypatingai ir reikia, nes visi mielai už tokius sprendimus balsuoja. Visi mielai didina išlaidas, visi mielai mažina mokesčius, tačiau kai reikia sutarti sprendimą, kuris sutelktų daugiau finansų, daugiau paramos tokiam sprendimui, kuris kainuoja kažką iš savęs atiduoti, turbūt tada yra sudėtinga. Ir minimi tie patys partijų susitarimai, kodėl jie yra pasirašyti. Nes jose užfiksuotas tikslas, ką norim pasiekti. 2,5% krašto apsaugai. Mokytojams 130%. Kol ten neparašytos priemonės, tol visi lengva ranka gali prisižadėti ten daryti, ką nori. Dabar, kuomet klausimas atsiranda dėl gynybos, tarkim, toksai, kad reikia nuspręsti, ką mes darom ilgoje laikotarpiu. Mes galim pasiskolinti čia, dabar, vieniem metam, dviejiem. Tačiau, kuomet klausimas yra, kad situacija geopolitikoje yra pasikeitusi dešimtmečiams į priekį ir turbūt matom, kad tas finansavimas krašto apsaugai bus reikalingas virš 2,5%, dar 10-20 metų, tuomet mes tikrai turim kalbėti apie tvarius pajamų šaltinius, susitarti, iš kur mes tuos pinigus paimsim, nes skolintis iki pasaulio pabaigos tiesiog nėra variantas. Ir tuomet jau diskusija tampa sudėtinga, nebe populiari, turbūt nei tam pačiam prezidentus nesinori stovėti priekyje, inicijuojant tokią diskusiją, kas man atrodo būtų reikalinga ir natūralu. Nes visgi tai turi peržengti jau politinio ciklo rėmus ir turime susitarti ilguoju laikotarpiu, kad tie sprendimai būtų tvarūs. Tai susitarti dėl vienų dalykų yra lengviau, dėl kitų dalykų yra sudėtingiau. Tačiau žvelgiant į kitus metus, sakyčiau, kad diskusijos, kurios laukia, mano nuomonė yra labiau dėl gynybos finansavimo ir jo tvarumo ilgojo laikotarpio. O jeigu ekstremali situacija nacionalinė. Čia jau teisybė, kad apie gynybą kalbės daug daugiau. Kiek Lietuva pajėgi tai padaryti? Tai skolintis galima tikrai. Jeigu poreikis yra, man atrodo, tokiu atveju niekas jau nebegalvoja, kaip atrodo Maastrichto kriterijus ar kaip atrodo valstybės skola. Tokiu atveju skolinamas yra čia ir greitai. Bet kalbant apie gynybos pajėgumų stiprinimą ilguoju laikotarpiu, taip pat reikia suprasti, kad pajėgumai
užsistatomi ne per vieną dieną. Tiek turbūt, jeigu didinant personalą, reikia didinti ir vietą, kur jie gyvena, priemonės, kuriuom jie treniruojasi, gynybos pajėgumai, ginkluotės yra užperkami, užsakomi keletų metų į priekį. Todėl na, tai yra natūralus didelis planavimo procesas, kuris atsigula į vieną programą, kuri yra šiuo metu Seime svarstoma. Tai man atrodo, svarstant būtent tą programą krašto apsaugos sistemos stiprinimo ir plėtros, galima susitarti ir susitarti dėl tikslo, ko mes siekiam. Lietuviška divizija, vokiečių brigada Lietuvoje, iki kada. Ir tada jau, kai aiškiai matom poreikį finansų, galim sutarti, ar mes tikrai padėsim iš savo pusės pastangų tiek, kiek jų reikia. Gerai, tai dabar trumpai visi irgi keliaujam prie rezumė. Vytautai, ką jūsų slapta šypsena sako? Aš tiesiog noriu pasakyti trumpai apie mokesčių mažinimą, kad kiekviena valdžia turėjo erdvės tos mokesčius mažinti ir praėjusioje kadencijoje milijardas milijonui, ar šioje kadencijoje NPD didinimas, priminsiu, kad padidėjo nuo 400 iki 750 eurų per kadenciją, tai kainuoja labai didelius pinigus biudžetui ir pati ministerija tą supranta. Ratas, tiesa, šiek tiek gavėjų susiaurėjo pasikeitus NPD formuliai. Jisai, na, gavėjai daugiausia iš to išlošė tie, kurie iki vidutinio darbo užmokesčio uždirba ir dar žemiau, bet manau, tai yra gera priemonė, kuri padeda mažinti darbo santykių apmokestinimą ir palieka daugiau pinigų kišenį. Jeigu dėl gynybos mokesčio, dėl gynybos poreikių tikrai tokia diskusija, na, mes sutarsime, identifikuosime poreikius, tai tikrai aš manau, kad politikai yra sprendimus, nes visi supranta, kad saugumas yra didžiausias prioritetas. Tik tai aš noriu pasakyti keletą dalykų. Lietuva tikrai galėtų jau dabar, jeigu identifikuotų poreikį, skolintis papildomai tam, kad kai kuriuos dalykus pagreitintų, nėra įsikibusios kai kurios Europos Sąjungos šalys tų Mastrichto kriterijų. Jeigu būsim užpulti, mūsų geras kredito reitingas nelabai padės mums apsiginti, tai man atrodo, kad čia yra jau krašto apsaugos ministerijos ir vyriausybės atsakomybė tą visų rimtumu, bet ir kartu visų solidumu pranešti, nes iš tikrųjų kas kartais vyksta, tai yra nu, tas vat, bandymas gynybą portretuoti kaip labai didelį prioritetą, bet šalia to nu, nesiūlyti nieko, kas tą gynybos situaciją iš esmės keičia. Nes mes turime visą prioritetų sąrašą, ką reikia daryti. Iš pradžių sąjungininkus priimti, apsirūpinti na, aktyvio rezervų, didinti išmaniosios ginkluotės apimtis, taip toliau. Ir jeigu mes tą reikėtų padaryti kitąmet, tikrai valstybė pinigų rastų ir visi dėl to sutiktų. Lukai, pirmas dalykas, kurį darytumėt kitaip su šiuo biudžetu, arba pavyzdžiui, jeigu teks daryti kitaip su ateinančiu biudžetu, jeigu būsit koalicijai. Pragerčiu. Keli dalykai, ką reikėtų padaryti. Tai visų pirma, susitvarkyti su RRF-u ir Europos Sąjungos lėšomis, kurios šiandien faktiškai plaukia mums pro šoną yra nepanaudojamos. Tai yra dešimtis su perspektyva, kad šimtai milijonų eurų, kurie šiandien jau seniai turėjo būti nukreipti į Lietuvos ekonomiką, į verslus, į jų atsparumo didinimą, tai, ką kitos valstybės sėkmingai daro, o mes čia tikrai, na, reikia pripažinti pagaliau, nesusitvarkime. Kitas aspektas, kad tokiose situacijose, kaip šiandien yra Lietuva, tikrai turim nepamesti realių iššūkių, kurie šiandien, na, su kuriais šiandien susiduria Lietuvos žmonės. Ir laikyti susitarimų, kuriuos mes patys matome vyriausybės programą. Na, tai kad ir tas pats nemokamas maitinimas mokyklose. Pačios vyriausybės programų yra numatytas to plėtra, tačiau finansavimas tam nėra numatomas. Švietimo susitarimas daugybė kitų aspektų, o erdvės tam susitarti yra, ypatingai kaip pati Europos komisija, vertindama Lietuvos biudžetą, deficitą perskaičiavo nuo 2,9 iki 2,3%, kas yra iš esmės dar 100 milijonų eurų, kurie galėtų būti nukreipti šių poreikių tenkinimu tam, kad Lietuvos žmonės jaustų, kad juos girdi, mato ir susitarimus vykdo. Algirdai, jeigu vienas pats projektuotumėt biudžetą, apie ką jis būtų? Taip nebūtų, pirmiausia. Davai, Sysai. Manau, net autoritarinėse valstybėse. Kaip jūs, jeigu vienas formuotumėt biudžetą, kaip? Es man atrodo, aš gan prastai suformuočiau biudžetą, guys, jeigu aš vienas formuočiau biudžetą. Oh boy. Ne, blei, iš tikrųjų. Tai toks kaip čia? Toks, nu, svarbus instrumentas visuomenės, valstybės, tipo. Kiek, nu, legit turbūt vienintelis dalykas, kur visi suinteresuoti. Nu, tipo, jeigu mes kalbėsim, ten, nežinau, apie gėjų teisės kažko, nu, yra dalis žmonių, kurie tiesiog nerūpi. Bet tada kalbė apie pinigus, nu, apie žmogaus atlyginimą, kokia tai profesija bebūtų, ar kuris bedirbtų realiai, visiem rūpi, tipo, visiem svarbutas. Tai jo, toks ir kaip suderinti, subalansuoti, kad kažkas patenkinti būtų, bent didžioji dauguma atrodo belenkaip sunkiai.
Taip nėra, tai šito tikrai nebūtų, bet mano galva, tai pirma reikėtų revizuoti savo įsipareigojimus. Nes mūsų įsipareigojimai, kuriuos mes įvairius įstatymus įkeliam, duodam kažkokius garantus mūsų gyventojams, ne iki galo suskaičiuoti. Na, pavyzdžiui, imkim tą patį švietimo sektorių, kai įmi susitarimą su respublikinė sutartį, su švietimo ir švietimo sutartį. Ir vienoje ir kitoje parašyta. Dvi papildomos dienos prie atostogų, trys dienos savišvietai. Pasižiūri mokytojo ir mokyklos finansavimą ir ten parašyta, finansuojamas tik grinas mokytojo etatas. Be jokių ten iš dviejų papildomų atostogų dienų ir visų kitų. Tai jeigu pasirašoma tokia sutartis, tai ir savivaldybės, ir vyriausybė turi užtikrinti mokyklų finansavimą tiek, kad tie mokytojai galėtų užsimti savišvietą, gauti tas dvi ar tris dienas papildomas, ne šiandien, pagal tai, kas yra, kaip yra finansuojama, neįmanoma. Ir tada prasideda streikai. Įsipareigojimam skirsit pinigų? Tiem, ne, pirmiausia, yra susiskaičiuoti ir pamatyti, kiek reikia jų vykdymui, kad nepasirašyti naujų sutarčių, neteikti naujų garantijų, kad bus dar geriau ir dar gražiau. Įvykdykime tą, kas yra pasirašyta jau. Ar tai būtų sveikatos sektorių, švietimo sektorių, tam pačiam gynybos sektorių. Aš skeptiškiau žiūriu į tai, ką sako Vytautas. Kodėl šis mėlynas, I don't know, man. Užsakymas kokio bokserių, kada užsakėm, prieš 10 metų beveik sutartis buvo pasirašyta. Po 10 metų girdėjau, kad pagaliau visus gavom. Tai yra ne vienos dienos klausimas. Čia nėra parduotuvės, kur gali nueiti ir fantomą nusipirkti lėktuvą, ar kokią haubicą 180 mm. Tai tokie dalykai reikia planuoti. Visiškai sutinku su ministre, kad paprasčiausiai tokius dalykus reikia susidėlioti į ateitį ir turėti tvarų finansavimą. Šiandien Lietuvoje tvaraus finansavimo nėra. Mes skolinamės ir mūsų skola didėja ir pajamos. Bet tas skolinimas jis nėra bet iš esmės. Ne. Reikės vis tiek gražinti kažkad. Gerai, ačiū visiems už diskusiją. Nežinau, aš skeptiškai žiūriu žmonės, kur sako patį argumentą, kad mes skolinamės kaip blogą dalyką. Nes techniškai pats skolinimas jis nėra blogas dalykas, labai depends, bet aš nežinau. Gerai, tai jie pakalbėjo ekspertai apie mūsų biudžetą, ko nepaminėjo, tai kad paprasti žmonės, tipo, turi irgi savo biudžeto susitvarkyti, tai, pavyzdžiui, jūs jau kitų metų biudžetą, jeigu susitvarkėt, bet šių dar liko kažkiek, tai išleiskit pinigų jumi, taškas. Ne, į ką paminėm mūsų streamo remėjus, beveik vidury streamo, tai jo jumi LT šiandien. Kas šiandien nuolaida? Yra kasdieną kažkokiam prekiam nuolaida, tai kokia šiandien nuolaida? Šiandien yra 30% nuolaida. Jelly Belly. Ai, tai čia visi tokie, nežinau, kaip jie vadinasi? Gal taip vadindavos, nu tokio tipo, man atrodo. Bet aš tokių neragavau, nežinau, kokie čia yra. Jelly Belly. Jie atrodo kaip labai geras snacksas. Yra ir sour, ir donut shape, yra fruit mix. Okay. Kalėdinės prekės. Jau čia jo tie advento kalendoriai su dideliam nuolaidom, kai kurie tada yra jo ekstremaliai aštru yra, oba. Ne man. Visiškai ne man. Tada akcijos, jo, okay. Jo, Jumi LT, mūsų streamo remėjai, turi parduotuvės fizinės, kur turi parduotuvės? Turi Vilniuje į Kupę, tada turi, kur dar turi? Saulės mieste Šiauliuose, prekybos centre ir prekybos centruose Akropolis, Šiauliai ir Klaipėda dar jo Akropolį yra. Jie turi ir fizinės parduotuvės ir galima nemokamai, netgi jeigu ten atrodo už 20 ar kažkiek eurų perki ir pristato iš svetainės nemokamai. Pretty good į UK veža, va čia jau nežinau, Ar į UK veža ir pristato, šitą jau nežinau, bet labai didelis čia pasirinkimas jų ir jo. Ką pradėti ės pabiškai, aš turiu ką pavalgyti, man jie atsiuntė, vat visą dėžę, matot žmonės, kai ką jau suvalgiau, kai ko ne, jie žiūri daug, man atsiuntė iš tikrųjų, žiūri daug, no shot. Gerai, tiek apie biudžetą bent jau iš Laisvės TV. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia.
Money is the